Džiaugiuosi, kad pasirinkote intelektinį žaidimą Aš investuotojas. Su jumis žaidimo vedėjas Ignas Krupavičius ir mes labai džiaugiamės. Tai jau šeštasis paskutinis žaidimas atrankinėme etape ir mes šiandien sužinosime, kas į tą traukinį paskutinio etapo suspės, pateks ir keliaus tiesiai į mūsų pusfinalius. Tad imkime, susipažinkime su šio šeštojo žaidimo dalyviais. Kristina, aktorė, save laiko pradedančioje investuotoje. Jos finansiniuose planuose ori ir užtikrinta senatvė. Labiausiai taupo kelionėms, tad kol kas ir papildomus 5000 eurų išleistų smagioms atostogoms su šeima. Evaldas, komikas, kurio finansinis tikslas – tapti turtingu. Kol kas neturi daug patirties investuodamas, o netikėtai gavęs didesnę sumą, nukreiptų jas į, kaip pats sako, saugias akcijas. Vygantas. Be pagrindinio darbo dar užsiema daržovių ir bičių auginimu. Investuoja, nes nori susikurti ramę ir saugią ateitį. Savo pajamą šiuo metu skiria taupimui ir investicijoms. Imkime ir pradėkime žaidimą Aš investuotojas. Ir čia mūsų pirmasis turas, o ketvirtas garantuoja. Daugelis stipriausių ekonomikų palūkanas itin sparčiai didino, kaip prisimename, prieš 2 metus. Tačiau vienos didelės ir itin finansų pasaulyje svarbios valstybės centrinis bankas teigiamas bazinės palūkanas nustatė tik šiemet, taip užbaigdamas neigiamų palūkanų erą. Kuri tai valstybė? Ir atsakymų variantai – Jungtinė karalystė, Pietų Korėja, Japonija, ir jį pasiruoškit spausti, ar Šveicarija. Ir matome, kad Evaldas paspaudė pirmas. C – Japonija. C – Japonija. Nemanau, o žinau, 100%. Iš kur tokios žinios, kur skaitėjai, ką matėjai? Aš senas žmogus, aš vartau interneto puslapius, laikraščius. Ne, aš jau žiūrėjau YouTube video. Kas tik toko gal, net gal net tik tokio mačiau iš tikrųjų. Bet ne tik tokas pasako kažką naudingo, ar ne? O ką ten išgirdai? Kad Japonija ilgą laiką turėjo šitas neigiamas palūkanas ir dabar tik tais nusprendė. Nu, ką realiai ir klausimas, tai ir sužinojau iš tikrųjų, viską pažodžiu. Pirmieji 2 taškai Evaldui, atidarėme taškų kraitį ir apšilę dabar keliaukime prie antrojo klausimo. Išbandėte mygdukus, jau žinote, kaip jie veikia. Taigi, dėmesio. Antras klausimas pirmajame ture. Investuoti tikrai nėra sudėtinga ir tai gali padaryti visi. Tačiau prieš pradedant, būtina atlikti tam tikrus veiksmus. Kokį vieną veiksmą privalo padaryti kiekvienas, norintis įsigyti vertybinių popierių? Atsakymų variantai. Jų 4. Reikia vieno teisingo. Atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą. Gauti investuotojo kodą iš Valstybinės mokesčių inspekcijos. Gauti Lietuvos banko leidimą ar sukaupti 1000 eurų pradinį įnašą. Taip, na greitas Evaldas, matau, turi progos vėl pradėti ar pirmasis. Ar žinai, ar skaitėjai, ar buvai Japonijoje? Kur... Šį kartą tik tokią nemačiau šito, dėja apie Lietuvą, nedaug ten yra dalykų. Aš tai manau, man aktualiausias tai sukaupti 1000 eurų, tiesiog sustaukit pinigėlių išėjai. Dabar trūksta šiek tiek. Dabar ne, nelaikykit manęs už tokį jauną bagą, bet... 1000 eurų gerai, bet kam? Investuojant, neinvestuojant, linksmės gerai, taip? Maistui, viskam gerai, taip. Tai yra neteisingas atsakymas. 2 taškai išgaruoja, bet vieną gali laimėti pirmiausia, galbūt pabandys Kristina, kadangi jinai antra sąraše. Aš taip paprastai atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, sakyčiau. Taip paprastai ir mes neprastai dovanojam tą vieną tašką, nes tai yra teisingas atsakymas. Atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą yra tas pirmas žingsnis. Trečiasis žaidimo klausimas, jis skamba štai taip. Yra tokia asmeninio finansų valdymo taisyklė, apie kurią labai jau čia žino Evaldas. Kokia ta taisyklė? 70-30-10. 50-30-20. Kuris iš jų skaičių yra rekomenduojama procentinė pajamų dalis, kuri turėtų būti skirta taupimui ir investicijoms. 50%, 30%, 20%. Apie taupimą taisyklėje nekalbama. Tokie 4 variantai. Ir mes turime, kad vėl Evaldas suskubo. Tik to, kas veikia, man atau tave, tie pirštukai veikia. Aš mane traumas įsikaupimas, aš pamatau raudoną daiktą ir iš karto spaudžiu. Gerai, Evaldas, Kristina, Vygantas, taip spėliosit. Evaldai, ar žinai? Sakyčiau 20%. Norėčiau užtvirtinti. 20% yra taupimui investicijoms, 50% yra būtiniems dalykams. Būtiniems dalykams. Kokie tie būtini dalykai? Oras, vanduo.
Bičių priežiūra yra būtinas dalykas? Be abejo. Taip, tai tos 50 įeina. Tada yra 30% norimiems dalykams. Ko nori dažniausiai, Kristina? Nu, atostogų. Atostogų, 30%, taip. Na ir 20 būtina taupyti ir investuoti. Taigi, turas artėja pirmasis prie pabaigos. 4 Evaldas pirmauja, turi vieną tašką ir Kristina. Gerai, dėmesio, pirmasis turas, ketvirtas klausimas. Kuris iš jų žodžių tarpukario Lietuvoje nebuvo skirtas pavadinti santaupoms? Sutaupos. Užšėda, taupmenos, pienionzai. Gerai, Evaldas tai pirmasis, tada Kristina ir Vygantas. Kuris nebuvo skirtas pavadinti santaupoms? Labai jokingas žodis iš tikrųjų yra sutaupos, toks net įžeidus gal sakyčiau. Kiek sutaupų lygia pas tave? Sutaupyti, labai paprastas. Bet gal sakyčiau taupmenos? Taupmenos? Taupmenos, jis toks skamba labiau kaip vienaragių žodis toks. Laikmena, taupmena, trupmena. Ir svarstymo laikas baigėsi, pas pavyzdėjai pirmasis, turi žinot. Ir atsakymas yra? Taupmena. Ir yra neteisingas atsakymas. Ačiū spėjimą, Kristina, trys variantai lieka. Sutaupos, užšėda, pienionzai. Čia, žodžiu, pasiklydau, bet aš liksiu prie to sutaupų. Jas toks labai savaime suprantamas, bet man atrodo, kad ne apie tai. Aš sutaupos. Turėčiau tada pasveikinti Vygantą, nes tau galimybė yra laimėti ir laimėti šį klausimą ir pelnyti vieną tašką. Lieka užšėda ir pienionzai. Pienionzai tai tikriausiai yra pinigai, o pinigai tada užšėda. Tai yra neteisingas atsakymas. Niekas nevadino pienionzai santaupas savo. Pienionzai, ne. Tiesiog pinigai, ar ne pienionzai. Gerai skamba, pienionzai, pieno pinigai. Taigi niekam negaliu padovanoti taško, bet turime dar vieną klausimą, kuris pirmame ture susijęs su obligacijomis. Obligacija yra skolos vertybinis popierius, kuris investuotojams leidžia tikėtis uždirbti periodiškai mokamas palūkanas. Kuris teiginys apie obligacijas nėra teisingas? Obligacijas gali leisti tik valstybės. Obligacijos laikoma mažiau rizikinga turto klase nei akcijos. Obligacijų turėtojai gali prarasti visus investuotus pinigus. Obligacijų pirkėjams žadama fiksuota graža. Pirmasis mūsų yra Evaldas, tada Kristina ir Vygantas. Prašau. Atsiprašau visų labai. Turi atsiprašinėti. Ne, tai tiesiog galima rankas prisilaikyti savo, neatsiprašinėti. Iki šiandien. Taip, aš sakyčiau, yra neteisingas. Obligacijos gali leisti tik valstybės. O kas dar gali? Bankas gal koks nors. Obligacijas gali leisti tik valstybės, tai nėra teisingas iš tiesų, bet du taškai tavo kraityje. Ir iš tiesų, jeigu kalbant apie obligacijas ir susidomėjote investavimu į jas, dabar kviečiu pasiklausyti mūsų eksperto Donato Šetiko, kuris trumpai paaiškins, ką svarbu žinoti, norint investuoti į šio tipo skolos vertybinius popierius. Dėmesio. Svarstant investicijas į obligacijas, svarbu įsivertinti, kas yra obligacijų leidėjas, pasižiūrėti, koks yra užstatas, jeigu toks yra leidžiant obligacijas, taip pat svarbu, kokios yra palūkanos. Jeigu jos yra atitinkančios rinkos vidurkį, tai reiškia, kad bendrovė skolinasi rinkos kainą. Jeigu yra palūkanos aukštesnės, tai ir rizika yra didesnė to emitento. Taip pat svarbu, investuojant obligacijas, atsižvelgti tai, ar yra prekiaujama jomis biržoje, ar bus ta prekyba išleidus jas pirminiai rinkai, ir ar bus galima realizuoti, jeigu prireiks lėšų, anksčiau negu yra numatytas išpirkimo terminas. Na, po Donato gal išvalgų viskas paprasčiau pasidarė, bet ne. Panaudoja dar daugiau nežinomų žodžių man. Taip, bus metas susipažinti su tai žodžiais, galite Svetbank bloge viską rasti, visą informaciją. Apie finansinę mūsų visų sveikatą, ar ne? Pirmasis turas pasibaigė, rezultatai tokie, kokie yra. Evalda 6 taškai, Kristina 1, Vygantui reikia pasistengti, taip? Tikrai taip. Antrasis turas, nesudėkime ginklų. Jisai vadinasi štai taip, mes norime jums patiekti skaičius. Negalima palyginti, bet palyginkime. Vis dėlto prašysime pasakyti, kuris skaičius yra didesnis. Pirmasis turo klausimas skamba taip, štai taip, kuris iš jų skaičių yra didžiausias. Pirmasis skaičius būtų apibūdinamas taip. Skaičius populiariausio pasaulyje Standard & Poor's indekso pavadinime. Antras skaičius – tobulas žaidimas boulinge. O
trečiasis skaičius - 20 kvadratų. Spėdamas Evaldas vėl pirmasis, gali pamastyti trumpai. Nežinau dabar, šiaip smagu, kad aš investavimą pasirodo daugiau žinau negu bowlinge, bet jei neklystų, bowlinge bus didžiausias. Nes S&P, tai čia 500, kiek atsimenu šitas skaičiukas yra. Pirmasis tas. Taip, 20 kvadratų, aišku, visiems yra, kad tai yra 300, jokavim 400. Tobulas žinimas bowlinge 500 kažkiek. Atsakymas koks yra, Evaldai? Tobulas žinimas bowlinge. Kviečiu tavęs bowlingo, nes tai nėra teisingas atsakymas. Ir įdomu, ar žaidžia bowlingą Kristina. Kiek ten maksimumą gali surinkti? Nu, aš skaičiais nevartysiu, du nukrito, aš tada renkuosi iš skaičių populiariausio pasaulio standartą po sintekso pavadinimą. Ir tai yra teisingas atsakymas. Ir vienas taškas Kristinai, taip iš tiesų 500, tobulas žaidimas 300 bowlingą. 300 tai. Ir 20 kvadratų. Aš nesu bowlinge 100 surinkęs, tai gal dėl to. Tai. 20 kvadratų, 400. Aš 300 nemačius irgi, virš 200 tikrai mačiau. Tai dėmesio, pristatau antrąjį skaičių trejetą, kuris iš tikrųjų iš tų skaičių yra didžiausias. Dėmesio. Ar įmonių kotiruojamų Baltijos šalių biržos oficialiame sąraše skaičius? Ar Paryžiaus olimpinių žaidynių eilės numeris? Ar Viljamo Šekspyro parašytų pjesių skaičius? Taip, Kristina. Tai tebūnė tos įmonės Baltijos šalių biržos sąraše. Ne, jos nėra didžiausias skaičius, nors šitas atstumas tikrai nedidelis. Aš įsivaizduoju. Čia labai nedidelis. Ir antrasis Vygantas turi galimybę pelnyti tašką. Pirmai, mes labai linkime to. Dėkui. Tai aš manau, kad iš visų šitų reikalų vis tik produktyviausias buvo Šekspyras. Ir jisai greičiausiai padarė didžiausią, parašė labai labai daug pjesių. Daugiau negu olimpinių žaidynių ar tų įmonių? Tikriausiai, kad daugiau. Tikiu Šekspyru. Matysim, ar pasiteisino ar ne. Pasiteisino, taip, iš tiesų. 37 išlikusios. Dar dvi neišlikusios, bet kokiu atveju 37 arba 39. Ir čia vienas ar kitas yra didesnis už 33. Tai yra būtent vasaros olimpinės žaidynės Paryžiui priklausančios, taip, skaičius. Eilės numeris 33 ir įmonės kotiruojimų Baltijos šalių biržos oficialiajame sąraše skaičius yra 34. Taigi dabar nuo literatūros aukso fondo mes keliaukime prie, na, lietuviško aukso fondo. Dar vienas, trečiasis klausimas. Lietuvos aukso atsargos kilogramais. Antrasis skaičius. Jungtinių valstijų technologijų įmonių indeksą Nasdaq Composite sudarančių įmonių skaičius. Vinted vertė milijonais eurų. Ir mes turime Kristiną vėl pirmą, tada Vygantą ir Evaldą. Evaldas pavargo. Nu, aš čia kažkaip rami, kad nežinau dėl vieno atsakymo, todėl spėjau tiesiog. Technologijų įmonių indeksas Nasdaq Composite sudarančių įmonių skaičius. Vėl prie įmonių man kažkaip traukia. Taip, traukia įmonės, bet ne, vėlgi nepataikyta. Ir dabar Vygantas turi iš dviejų vieną pasirinkti. Turėčiau atsiprašyti Vinted, bet man atrodo, kad Lietuvos aukso atsargos kilogramais yra didesnės. Gal kokie bus 3000 arba 7000? 5800 kilogramų yra Lietuvos aukso atsargos. 5800. Taip. Vinted vertė milijonais 4500. Nasdaq Composite įmonių skaičius 3500. Tai jūs esate teisus. Jums dar vienas taškas. Antrasis turas artėja į pabaigą. Skaitau ketvirtąjį klausimą, kuris skaičius yra didžiausias. 2020 pradžioje Apple akcijas pirkusio ir 2023 pabaigoje jas pardavusio investuotojo bendroji grąža. Antrasis skaičius – pagrindinė Jungtinės karalystės akcijų indeksą sudarančių įmonių skaičius. Na ir trečiasis – metai praėję nuo pirmo Lietuvos krepšinio rinktinės Europos čempionatai. Evaldas pirmasis. Paspaudęs, spėk. Tai atsakymas yra? Krepšinis. Tai nėra teisingas atsakymas. Lieka du ir galimybė Kristinai dabar pabandyti gauti tą taškelį. Nu, gerai, tebūnė tas Apple. Ir Apple pasiteisino. Taip, teisingai, vienas taškas. Yra 158%. Turime pagrindinį Jungtinės karalystės akcijų indeksą sudarančių įmonių skaičių. 100. Taip, ir metai praėjo nuo pirmo Lietuvos krepšinio rinktinės Europos čempionato yra 87-ieji. Štai paskutinis antrojo turo klausimas. Trys skaičiai. Joe Bideno eilės numeris Jungtinių valstybių prezidentų sąraše. Sidabro numeris periodinėje cheminių elementų lentelėje. Ir indekso Nasdaq 100 graža per praėjusius metus
Kristina labai greita. Ne, čia yra visiškai toks wild guess, ar ne, visas žaidimas man šitas. Nu, bet chemija, kaip chemija. Chemija, bet vis tiek, nu, neatsimenu aš tas sidabras, kurioje vietoj, kažkur jisai yra. Nu, bet gerai, aš kaip moteris prie brangių metalų, tai aš ties sidabro apsistosiu. Kiek sidabro numeris periodinė? Nežinau. Bet... Metų lentelėje yra 47, Joe Bidenas sąraše yra 46, o Nasdaq grąža 43,4%. Moteriška nuojauta šiuo kartą manęs nepadėdė. Puikiai iš pirmo šūvio 2 taškai tavo kraityje ir ką aš turiu paskelbti, kaip atrodo turnyrinė lentelė, o joje Evaldas dar vis pirmauja, nors antrasis turas kaip šlubavai. Aš pasidaviau po pirmojo. 6 taškai. Kristina vejasi, prisivijo 5 taškai. Vygantas irgi neatsilieka 2 taškai. Kiekvienas iš jūsų dar gali patekti į kitą etapą. Niekas nėra prarasta ir ar jūs pasiruošę trečiajame? Kur? Ir ištikimiausi žaidimo aš investuotojas žiūrovai tikrai žino, kad dabar trečiajame ture mes jums neduosime pasirinkimų ir variantų. Nebent pasakysit pagalbos. Vieną kartą galite. Bus penki klausimai. Jeigu matote, kad reikia pagalbų, sakote, naudoju savo pagalbas ir tada duodame jums 3 variantus. Bet tik vieną kartą. Kiek kas mėnesį į akcijų rinkas turėtų investuoti 30 metų žmogus, norintis iki 65 sukaupti milijoną? Vertiname, kad vidutinė akcijų grąža yra 8%. Evaldas pirmasis. Pagalbos aš noriu. Čia good point. To 1000 tikrai neduosime, o variantai tokie. 300, 500, 700. Gerai, tai aš sakyčiau, kad čia toks fainas užsuktas klausimas, kad vat, visi galim būti milijonieriai ir reikia nedaug investuoti pinigų, kad jais taptume. Tai sakykim, 300 eurų kas mėnesį. 300 yra neteisingas atsakymas. Vygantas antrasis, prašom. Tuomet sakau 500 eurų. 500 yra... Teisingas atsakymas, man atrodo, dar niekam nevėlu ilgalaikė ta investicija, o kokia ilgalaikio investavimo nauda mums dabar visiems papasakos mūsų ekspertas. Andrius Šuminas, pažiūrėkite. Tai ilgalaikiam investavime, sakyčiau, yra keli esminiai principai, kurių reikia labai laikytis. Tai yra periodinis investavimas, disciplina ir nuoseklumas. Ką aš turiu minti, paimsiu konkretų pavyzdį. S&P 500 indeksas, jeigu būtumėt investavę tarp 1985 metų ir 2015 metų, tiesiog investavę periodiškai ir laikę, jūsų metinė vidutinė grąža būtų 8,5%. Praleistumėt, bandydami spekuliuoti bent 10 geriausių dienų, jūsų grąža sumažėtų iki 5%, o jeigu praleistumėt per 30 metų tik vieną mėnesį geriausios investicinės grąžos, jūsų metinė grąža siektų tik 3%. Štai ką reiškia tas ilgalaikis, nuoseklus ir disciplinuotas investavimas. Dėkuojame Andriui už įžvalgas, taip yra kur pasikonsultuoti dar ir pasistengti atidėti tą ilgalaikį investicijai. O dabar antrasis turo klausimas, jis skamba štai taip. Kuri įmonė dažnai laikoma pirmąja tarptautinė korporacija? Ji buvo įkurta 1602 metais prekybai su Azija, iš kurios į Europą atkeliaudavo prieskoniai. Ši įmonė buvo pirmoji pasaulyje, pradėjusi viešai prekiauti savo akcijomis. Evaldas pirmasis, antrasis Vygantas. Galima angliškas pavadinimas sakyti? Galit ir anglišką pavadinimą. Yra berods Olandų įmonė, East India. Ką dar žinot apie East India? Tiek ir tiek žinot. Šiai bendrovei Niderlandų parlamentas buvo suteikęs 21 metų monopolines teisės, taip? Leidžiančias vykdyti kolonijinę veiklą Azijoje. Ji taip pat buvo atsakinga už Malajų salyno kolonizaciją ir eksploataciją. Olandų, Rytų, Indijos bendrovė. Teisingas atsakymas. 3 taškai, tavo kraityje 9. Ir rimta paraiška tapti šio žaidimo nugalėtojų, bet mes tik įpusėjome. Dabar trečiajame ture išgirsite trečiąjį klausimą. Šio piniginio vieneto pavadinimas kilęs iš istorinių piniginių vienetų tolaro. Čekia, taip? Talerio Vokietija pavadinimu. Talerio pavadinimas istoriškai kilęs iš žodžio tal, reiškiančio slėnis, siejamo su pinigų kalikla Joachimo slėnyje Čekijoje. Koks tai piniginis vienetas? Ir mes norime, kad Kristina atsakinėtų pirma paspaudė, tada Evaldas. Nu, gal doleris? Tavo atsakymas yra? Doleris. Ką ten barškė, nevaldai? Teisingai. Vygantas sutinka? Taip. Doleris yra teisingas atsakymas.
Trys taškai. Kristina neleidžia mane už pakarpos laiko ir neleidžia man niekur. Trys taškai. Bet, o, dar yra, yra. Taip pasivijai, bet tai irgi rimta paraiška į kitą etapą. Sakau, jūs visi galite patekti į kitą etapą, jums reikia gerai pasirodyti. Taip, doleriai. Šiuo metu skirtingi doleriai naudojami daugiau kaip 20 valstybių. Ir mes norime paskaityti jums prieš paskutinį klausimą. Tuvalu. Ką žinote apie Tuvalu? Salybės. Taip, nedidelė valstybė ramiajame vandenyne. Per metus apie 10 milijonų dolerių Jungtinių Amerikos valstijų uždirba iš vienos virtualios prekės. Nes jį paklausi tam tikro pobūdžio įmonėse. Iš ko Tuvalu uždirba tiek pinigų? Ką ten virtualaus pardavinėja? Ir Kristina pirmoji, Evaldas antrasis. Nu, pagalba. Pagalba? Turi pagalbą? Taip. O, matai, kaip viskas paprasta. Gerai. Kriptovaliutų, Counter-Strike skinų, domeno.tv naudojimo. Nu, tebūnė šitie Counter-Strike skinai, aš savo pagal savo sūnų sprendžiu. Tai nėra teisingas atsakymas. Dabar Evaldas bandys ir turime du variantus ir galimybę užsidirbti vieną tašką. Tai yra domeno.tv naudojimai. Tai yra teisingas atsakymas. Jie naudoja daug televizijos stočių visame pasaulyje. 2021 domenų įmonė GoDaddy pasirašė sutartį, pagal kurią kasmet moka 10 milijonų dolerių. Tuvalu ir gali pardavinėti šiuos domenus. Nu, koks geras verslo planas. Taip, o dabar ką mes turime, žiūrime prieš paskutinį klausimą. Evaldas turi 10 taškų, Kristina 8, Vygantas 3 taškus. Taip. Taigi gali laimėti Evaldas arba Kristina. Nieks dar neaišku. O gali tai yra būtų keliauti kitą etapą, intriga. Nors vienas tik gali išsakyti. Sėkmės, aš nežadu pasiduoti paprastai. Atimti tai bus. Jūs spauskit pirmas ir paprašykit pagalbos. Atėkit mums. Trečiojo praėjusio amžiaus dešimtmetyje vienas Amerikos italas žmonėms žadėjo 50% pelną per 45 dienas arba 100% pelną per 90 dienų, jeigu jie pirks nukainotus kitų šalių pašto siuntų kuponus ir atsiims pinigus už juos Jungtinėse Amerikos valstijose. Iš tikrųjų, jis ankstesniems investuotojams mokėjo pinigus, kuriuos gaudavo iš vėlesnių investuotojų. Kokia buvo šio italo pavardė? Ir matau, kad Evaldas pirmasis, Vygantas antrasis ir Kristina labai darosi įdomu. Kaip čia viskas susiklostys? Tai yra legendinis Ponzis, kuris pradėjo visą tą nesąmonę su piramidinėm schemom. Tai... O koks jo vardas? Sukčių legenda. Nežinau. Charlesas Ponzi. Jo vardu dabar vadinamas piramidinės schemos. Tai yra teisingas atsakymas. Ir tai yra užtikrinta pergalė. 13 taškų. Pergalė. Tikrai nemažai. Bet aš nežinau, reikės suskaičiuoti. Galbūt vienas iš jūsų dar keliaus vėlgi į kitą etapą. Ir prisijungs prie visų tų, kurie jau pateko į antrąją etapą, kuris jau visai neuž kalnų. Mes turime 9. Turėsime tokius su jau stiprius nugalėtojus, kurie kovos dar ir toliau. Tad visiems labai dėkoju, kad buvote šiame pirmajame etape žaidimo. Aš investuotoje susitiksime jau atrankiniuose kituose turuose, kur jau tikrai varžovai visi stiprus. Jeigu norėtumėte pamatyti kitus žaidimus, kuriuos praleidote, būtinai galite rasti nuorodas ir šiame epizodo prašyme arba mūsų Swedbank YouTube kanale. Visos žinios vėlgi finansinės apie finansinę sveikatą Swedbank bloge. Tad likite su mumis kartu. Įnirtingos kovos tik tai prasideda.